Irgi pabandyti šitą atrakciją, kas va ten tokia mažylė, kieno šita mažylė raudona gražia kepuraitė. Ką? O čia mūsų profai, jumis vėliau pakviesim. Gerai, ateikit čia mažieji. Mastau, kas tie urvikiai. Ir susimastau, tai yra urvikiai gyvai. Urvikiai gyvi. Ir tegul visi mato, kad iš tikrųjų urvikiai gyvi. Urvikiai gyvai kalba, urvikiai gyvai juda. Nes kaimas tai ir yra duona kasdienė, rūgio varpa. Gražas prijuostė šeimininkės, išėjus į lauką. Čia ir yra kaimas, čia ir yra bendruomenė, čia ir yra toje bendruomenėje gyvenantis žmonės. Tai dar kartą urvikiai, urvikiai gyvai 2013, tegul gyvuoja. Pusa, už tą gerą, tai čia kaime žydėjimą, už tavo energiją, už idėjinės gyslelės, nes to tau. Prisijungs. Pats gražiausias mūsų ūkininkas ir didžiausias ir pasididžiavimas urvikiuose. Toliau šią simbolinę gražią taurę norime įduoti duonos kepėjai, duonos mylėtojai, gerai šeimininkiai ir nuostabiam kaip tautodailininkui, suvirintojui, tai Liudui ir Stasiui Jašmontams. Ir norintis visada pabūti. Ir tiesiog švenčių sielos. Tai yra Lina ir Arvidas Pociai. Amžiaus sulaukas, norime šią simbolinę taurę įteikti Marinai Murnikovai ir padėkoti jai, kad esate tokia pas mus.
reiškia. Mes turime visi rankose taurės. Tai yra dalis mažos dovanėlės, kurią galėjome įteikti šios šventės proga. Prašom visą mūsų būrį arčiau čia, gal susirikiuojam. Ir paprašysime į sceną atnešti antrą dovanos dalį, tai mūsų šventinį šampaną. Kas turim taurę, kad leikim, kad čia yra gražiau. Iški neuždarykim žmonių. Tegulėjasi šampanas, tegul jo niekad netrūksta. Feisbuke pasižiūriu jūsų švenčių nuotraukas ir iš nuotraukų žvelgia labai linksmi, labai entuziazmo pilni žmonės. Reiškia, ką jau ką, o švęsti jūs tikrai mokat, šventes organizuoti jūs tikrai mokat. Ir aš manau, kad jūsų kultūros darbuotojai nusipelno jūsų audringų plojimų. Pagerkim juos! Iš tikrųjų, tai Reivičių seniūnijoje yra 5 sesės. 4 galima pavadinti kaip gimęs ketvertukas, iš kurių vyriausia mūsų sesė, tai yra Urvikių kaimo bendruomenė. Su šia švente aš ir noriu ją pasveikinti. Linkiu, kad jūsų bendruomenė būtų vieninga, būtų stipri ir visi kartu kiptumėt į darbus. Labą dieną visiems. Labai malonu tokia šventė. Kaip sako, esam visi mes viščiukai tų pačių metų, tiek Urvikių bendruomeniai, tiek Buknaičių, irgi 10 metų yra. Taigi, ką norėčiau palinkėti? Norėčiau Zitai palinkėti. Tvirtybės, stiprybės. Mes gyvenime eidami paliekame pėdas. Minės badais, bet kažko tai susirinko visi. Negalvojat, kad pelkės bus. O pelkių tai nėra. Kągi grupė Užkutės savo užkutinės dainas siunčia tiesiai jums į dūšę.